Ok, aš atsiradau misijoje ir čia žiūriu, mes skrendam į kažkokią salą. Įdomiai, nemeluosiu, tai labai įdomu. Ir ja, su lėktuvu, kaip matau, skrendam kažkur. Jeigu ką, aš visiškai negalėjau judinti ekraną ir va, pajutau, čia kaip autobusas mus išmetė vos ne, kaip sakant, ir išvažiavo, paliko mus čia. Pick your lager, šitą daiktą jo paimti. Take to bungalow. Kur tai yra, va ten. Gerai, einam, čia tipo aš kažkur nuvažiavau, jo. Įdomiai, nemeluosiu, čia tipo kažkokia misija turėtų būti. Man visai jinai fainiai. Žiūrėkit, kokia muzika groja, tokia relax. Mes čia atostogam atvažiavom, žiūrėkit, atostogų. O. Atvežėm čia viską, va galim pasimt. Turim tik šitą vieną daiktą, šituos tik tais. Įdomiai. Daugiau neturiu jokių ginklų, ten reikia nueit. Ai, ten. Čia reikia. Čia norit pasakyti, čia mūsų naujas mapas? Čia jūs tikriausiai juokaujat. Man rodos, jo, čia mūsų naujas mapas. Dar vienas. Nes, tipo, čia va, nueinu prie kompo. Ir čia misijos gali pradėti ir va, žundė kažkokia. Parašo ir va. Misiją, tipo, galim varyti. Čia dar, tipo, salos daugiau. Ok, galim lėkti dabar, man rodos, prie tikros misijos, jo. Ok, aš atsiradau. Ir žiūriu, jo, čia nauja sala. Eik, tu savo geras. Wow, ir čia man reikės šitus du daiktus pavogti per 60 sekundžių. Čia jūs tikriausiai juokaujat. Gerai, einam prie pirmojo to namo tikriausiai. Šiaip galim čia dar viską aptyrinėti, nežinau, gal kažką naujo galim pavogti. Ir čia galim kažką tokį. Man dar reikia čia susirinkti daiktus. Ir, va, pavogiau už 90 pinigų. Apsimokėjo. Čia žiūrėk, man reikia eiti pakeliu ir rinktis daiktus. Eik tu savo, kaip cool. Aš sakau, čia kiečiausia misija. Po to, kai mes naują ten gavom naujus namus. Dar antrus, kai turėjom. Atsimenat, jeigu atsimenat, spauskit like. Ir kaip man įeiti šitą namo vidų? Šiaip visai norėčiau ten įeiti. Gal ten kažkokių ginklų turėsim naujų. Dabar einam čia. Ir ten yra kažkur tas daiktas. Man dabar gal čia reikia nueiti, nežinau, man reikia čia visur apsižiūrėti. Dėl viso pikto gal kokių daiktų tik tais nepraleistume. Ir okei, aš įeinu čia. Ir čia nieko negaliu paimti. Atidarom šitas duris. Čia nieko nėra. Čia dar atidarom. Atidarom. Negaliu, okei. Tuomet einam čia į viršų ir va štai vat tas daiktas. Jo. Man reikia nuhekinti. Ar čia vėl bus su kažkokiais sraigtasparniais? Ai, ne. Čia per laiką eina, jo, ir aš šiame turiu greit nubėgti ten. Ir paimti tos daiktus. O, žiūrėkit. Gavom pinigų. Tai pradedam, palaukit. Aha, kad jau čia suras shotguną savo paimti. Jo čia nebebuvo. Tai pasirodo čia, kai restartinu viskas vėl iš naujo, visi daiktai pasislėpia. Ai, ne, arba čia buvo tiesiog. Jo. Tikrai, čia yra šitas daiktas. Tuomet, aš dar čia, jeigu ką buvau radęs lentų, aš jas paėmiau. Tai koks mano planas? Čia nuhekinu. Aš tuomet bėgu per va štai čia vat. Man rodos, gal išsiparkūnysim, bėgsim čia. Iki bokšto gal, viršaus ten. Paimam, ar čia reikia vėl nuhekint? Man rodos, jo.
Tai nežinau, žiūrėsim, ar tikrai nuhekinsim. Tai tuomet bėgam čia, tuomet peršokam medį, tai vat bėgam. Tuomet mes bėgam. Iki kur čia reikia mums bėgti? Eik, tiesiog čia daug reikia bėgti. Gal kokią mašiną čia galim susirasti? Šiaip ten yra mašina, bet aš negaliu nuvažiuoti. Žinot, galėtume su valtim, jo, va ten, va, kaip matau, yra valtis, galim su ją nuplauk gal geriau, jo, nuplauksim iki va štai čia gal. Tuomet paimam šitą, gal paimsim šitą, tuomet dar paimam. Ir tuomet bėgam atgal. Jo, pasižiūrim, kaip gausis. Ok, aš čia atėjau prie namo ir kaip matau, ten yra shotgunas ir čia kažkokia knygutė. Tai gal pabandom su shotgunu prasišauti, čia tik tais 2 kulkos yra. Tai reikia man galvot atsargiai, imt kulkas žiūrėt, šaudyt, nes ribotos labai yra kulkos. Paimam šitą žurnalą, tik 9 pinigėliai, iš čia rimtai. Ir kai galim daugiau shotgunų kulkų, jo, tai varom toliau. Oi, dar netyčia vieną. Ok, aš atėjau prie bokšto ir žiūrėkit, ką radau. Hunting rifle. Eik, tu savo, čia realiai kaip vos ne sniperis, jo, žiūrėkit. O, galim prizuminti, čia sniperis yra. Wow. Geras, gauname sniperį vadinas. Kaip mes dabar darom kokį planą? Tai, man rodos, valtį mes galėsim čia, vat, su šitą valtėm nuplaukti pro čia, vat, ir čia gal sustot, nes toliau, kaip matau, nelabai kur galėsim sustot. Tai nuplaukiam, tą paimam ir bėgam atgal. Atgal ten, jo, nes čia šiaip per 60 sekundžių aš turiu prabėgti taip, vat. O tai tikrai gana sunku yra. Tai galim bandyti padaryti, jo. Ok, čia kažkokį urvą radau, pro kurį aš galėčiau pro čia prabėgti. Ten va valtį jau prisiplaukiau. Tai pabandom gal čia viską pragriaut ir pro čia prabėgsim, nes čia tikrai yra žymiai arčiau negu bėgti ten atgal prie kopėčių. Tai jo. Ok, aš čia atplaukiau ir apsižiūrim, ar kažką gal rasim, nežinau. Čia kaip ir nieko, tai gaunės, man reikia tiesiog eiti į viršų. Tai kaip čia prabėgsim, žiūrim, nes aš ten su laivu atplauksiu. Aš jau pradedu galvot, kad galbūt mes pabandom planą, kad aš ten, gal ir užteks mums laiko, aš ten nuhekinu, bėgu čia, praplauk čia. Bėgu čia, užsilipu, užsiparkūrinu, čia šitą nuhekinu. Nušokinėju va čia, vat. Tuomet tą nuhekinu ir su šitą vat valtim bandysim nuplaukti iki pat ten vat galo pro aplinkelius. Ja, tai pabandom tokią planą. Tik tais dabar beliko man iš čia nulipti ir va štai tai vat užsiparkūrinsim. Jeigu galim, jo galim. Bėgsim pro čia ir man būtų visai neblogai čia vat užsibėgiot. O va, gerai. Tuomet pro čia galim praeiti. Man reikia naudot kulkas. Panaudosiu šitą sniperio ir, o, gerai, galiu atidaryti. O, žiūrėkit, bombas gavom, 3 tik tais. Nu, vis kažkas. Gerai, čia dar kažkokios žuvytės ir va štai. Ten tasai, va, yra daiktas. Pala, aš gal galėčiau įeiti į vidų, jo. Gal čia kažką surasim, ką galėsiu pagriebti. Jep. Rocket launcherį ir kažką gal dar. Ne, viskas. Tik tiek. Tai gerai, tai koks planas? Aš čia įbėgu. Čia gana gal ir ilgai reikės bėgiot. Čia užšokam. Čia, žinot, aš gal geriau su savo tuo sniperiu. Aš bėgnas bats, čia nušaunu ir tuomet iškart galiu hekinti, kai nukris. Bet kai nukrenta, aš tuomet čia bėgu. Bėgu čia vat. Kaip sakiau, užsiparkūrinsim ten. Va štai čia, man rodos, reikia. Jep. Čia reikia. Ui, čia kažkaip įdomiai nukritau. Čia bėgu. Tuomet čia... Jėtus, visur reikia čia naudot kulkas šitas.
kas man nelabai patinka. Ok, čia prabėgam. Čia buvo, pistoletas, ko man ir reikia. Ok, čia nuhekinu, palagam šitą daiktą paimti. 160 gavom. Oho. Gerai, tai šitą nuhekinam, tuomet mes bėgam pro čia, mano rodos, būtų geriausia. Ai, prašausiu čia su pistoletu ir vis tiek negaliu. Pala, galiu atidaryti. Visus kulkas iššaudėm, gerai. Tuomet čia bėgu, aš tuomet gal... Ne. Šitas laivas lėtas ir dar kaip lėtas. Tai aš su tuo čia, kur yra greitų laivų, ten ir nuplauksiu aplinkui. Ir galėsim bandyti. Oi, aš čia paėmiau tą valtį, aš pradedu plaukti ir žiūriu, čia daiktai yra man. 6 bombos ir dar šitas bombas gavau. Ok, man patinka. Dabar beliko tik ten priplaukti ir viskas. Aš jeigu realiai net nepamačiau, kad čia bombos yra tos dėžės. Wow. Tai gerai, priplaukiam. Čia. Tai man atsargiai. Ir. Ai, kaip negražiai gaunas. Na, žodžiu, taip ir reikia žaisti čia, tai... Jo. Oi! Tai gerai, susitiksim, kai pradėsim įsti. Ok, kažkokie radom daiktą. Čia spienos yra, dar radom bombų. Ok, galim gal jį prašaut kažkaip. Jo. Gerai, praeinam. Ir čia dar vienas užrakintas duris. Bum, prašaunam. Ir einam čia ir radom tik tais dar daugiau bombų. Ir... Džino teleport short and shoot. Tipo kažkas su teleportacija radom, kuris dar 80 pinigėlių. Pagal mane visai apsimokėjo. Tai gerai, aš esu čia. Tai pakartojam planą. Aš šitą nuhekinu. Tuomet bėgam. Gal geriau čia viską kiaurai tiesiog. Tai padėsim čia vieną bombą ir bėgam. Ir boom. Boom. Tuomet čia bėgam tiesiog. Kažką radom. 150 gavom, ok, apsimokėjo. Tuomet gerai, pakartojam planą. Kaip viskas bus. Nuhekinu šitą, bėgu per čia skylę, tuomet su šituo nuplaukiu iki va štai čia. Tuomet aš bėgu, pro čia užlipu kopečiom. Čia užlipu, tuomet bėgu. Ten prabėgu su snaiperiu, prašaunu, kuris laiko tą palydovą. Bam! Tuomet čia bėgam. Užparkūrinam čia. Tuomet čia paimam. Bėgam, su valtim perplaukiam visą šitą va daiktą aplinkui. Ir bam, pabėgom. Tai ką žinau, bandom? 1, 2, 3. Pala. 1, 2 ir 3. Bėgam. Gerai, čia vat nubėgom. Tikiuosi viskas bus gerai. Jokių trūkumų nebus. Ir aš pamiršau seivinti, ne. Jeigu mums nepavyks, tai jau nepavyks, viskas bus visiškai iš naujo. Kas nelabai yra gerai. Gerai, aš čia nuplaukiau. Gal ir nelabai apsimokėjo, bet vis kažkiek. Gerai, bėgam. Čia dar, gerai, čia bėgam. Čia reikia užparkūrint. Gerai, čia mes parkūrinam. Gerai, čia dar reikia. Gerai, viskas normaliai. Čia bėgam. Čia vat. Tuomet paimsiu. Gal žinot, su shotgunu geriau. Nepataikiau. Tekinam. Ir bum, gerai. Bėgam. Čia vat. Opa. Ir čia aš esu. Bum. Opa. Okay. Čia hekinam. Nuhekinau. Gerai.
bėgam čia, vat. Kur valtis, ai va. Plaukiam. Greičiau, plauk. Okei, plauk. Čia tipo greita valtis turėtų būti. Ne valtis, čia jau laivas. Nu, man rodos, mes nespėjom. Man taip atrodo, jo. Mes tiesiog nespėjom. Jo, ta prasme, nepavyko. Ai, ir dabar kaip bus sunku viską iš naujo statyti. Ai, žiūrėk, kad kažkaip buvau laudinėse, bet vis tiek. Bandom dar kartą. Žiūrėt, man rodos, aš biškituką kvailas, o nebūtų geriau, jeigu aš iš čia bėgčiau, tuomet aš bėgu čia prabėgu, paimu tą ir tuomet, vienu žodžiu, viskas taip pat tiktais iš kitos pusės, nes būtų žymiai greičiau, negu plaukti iš viso mepo, iš kito mepo galo iki čia. Geriau tiesiog nubėgti. Gal pabandom taip? Nežinau, galim jo pabandyti. Nu va, galim pradėti. 3, 2, 1. Bėgam. Bėg, nu. Mes tai galim padaryti ir aš vėl pamiršau quick savinti. Oi, tai jeigu man nepavyks, vėl viskas bus iš naujo. Kodėl aš visada tai pamiršau, aš nesuprantu. Ok, man tik tas reikia šį kartą nepramisinti su shotgunu šūvio. Ir viskas bus gerai, kaip sakant. Opa, vėl pramisinu, žinoma. Ir greičiau hacking. Opa, gerai, čia laivas manęs laukia. Kris greičiau. Gerai, plaukiam. Plauk! Jėtus. Gerai, atsitrenkiam. Čia, tuomet bėgam ten. Čia parkūrinam, šaunam. Man dabar reikia ten nubėgti kuo greičiau. Bėg. Ai, ne ten bėgu. Dabar hackinam čia. Hackinam. Gerai. Ne pro čia. Reikia pro čia, vat. Gal šiaip ties ten jau buvo skylė padaryta, viską. Ir čia galim šiaip su mašina nuvažiuoti jau. O tas tai bus žymiai geriau netgi. Galim personu, kodėlgi ne? O ne. Bėgam. Dabar reikia tiesiog nubėgti. Ir ar aš spėsiu? Aš net neįsivaizduoju, kadangi tokiu greičiu bėgu, tai... Greičiau. Ir... Va, viskas. Pabėgau. Ką? Aš tipo ne visus targetus paėmiau. Man reikia dar plus 2 paimti. O aš to nepadariau. Taigi man reikia restartinti misiją. Oi, čia bus sunku. Nu tai va, atėjau. Ką reikia, pasirodo, reikėjo padaryti, reikėjo man 2 šitus geltonus paimti. Ir dar reikia man papildomus 2 paimti, bet kokius šitą mapę. Tai kokia mano bus misija? Kaip aš padarysiu tai? Tai aš šitą paimu, kur aš dabar prie esu, bėgu čia, paimu. Tuomet bėgu ten, paimu. Važiuoju su valtim ten, paimu ir tuomet nuvažiuoju su tą mašiną ten. Viskas padaryta. Ir galim bandyti. Palauk, quick save reikia būtinai, nes aš vis ten bėgioju kilometrus ir 3, 2, 1, pradedam. Trūkdo man šitie lapai. Bėgam čia, o ne. Ne. Bėgam čia tuomet. Greit. Reikia kuo greičiau. Opa. Tuomet dar čia reikia nuhekint. Kas man nepatinka, kad turi dar taip vat laukti, dar tu sugaišti sekundę 2, o to sekundę 2 gali reikšti, kad tu laimėjai arba pralaimėjai. Tai jo.
Čia šokam. O, gerai. Bum. Nu, nagi. Bėk. Tu gali, aš žinau, kad tu gali. Greičiau bėgti. Taip kaip prašau, bėk. Ir čia reikia pataikyti. Ir bum, gerai. Šokam čia. Greičiau leiskės ir bam. Važiuojam, gerai. Nevažiuojam, o šitą, plaukiam. Ir grei. Ir bats, atsitrenkiam. Taip, dabar. Taip, bet reikia biškį gal čia ir prašaudyt. Viskas normaliai, va, gerai. Ir beliko čia dar išparkūrint. Ten. Ir bus baigta. O, čia biškį būtinas. O, ne, kas čia vyksta? Nesubėgiuoju normaliai. Ir bam, gerai. Hekinau? What? Aš jeigu visus juos nuhekinu, viskas? Aš dabar tiesiog galiu pabėgti. Alarm display. Go to escape. Ok, o aš galiu quick savint? Jo, galiu. Tai gal quick save ir gal pabandom dar paimti vieną. Jeigu bus be timerio. Tik tais. Pabandom gal. Jo, nes jeigu laikas sustojo. Aš jeigu realiai tikrai nemeluosiu, aš nesitikėjau to. Tai galim čia nueit į bokšto viršų ir patestuoti, jeigu tai veiks, kad nebus dar alarmo, signalizacijos. Kai paimsiu dar antrą, tai tuomet, vadinsis, galėsim visus paimti. Gerai, pabandom. Ai, aš negaliu. Aš tik tais maksimaliai galiu 4 pasirodo. Okei. Aš to nežinojau, bet bus gerai, tai tuomet čia šokam. Galim kaip Tarzanai užsiparkūrint čia per medžius. O, gerai, parkūrinimai ir va, viskas, galim pabėgti. Okei, aš tikrai nemeluosiu. Nesitikėjau, kad mes tiesiog paimam visus tos targetus ir viskas. Nebėra signalizacijos, jo. Nu va, kaip gražu va. Atostogos viską. Ir va, man kažkaip čia keista, čia nėra saulės, va tokios gražios didelės, žinot. Bet čia va, atrodo saulė, viskas gražiai. Nežinau, ar supratot, bet jo. Tai jo, šiandien jau bus tiek, tikrai jau pakanka. Jo, tai viso gero. Ai, ir dar beje, pamiršau jums paminėti, kad aš dabar turiu 1828 pinigus. Tai aš iš šitos misijos maždaug gavau virš 1000. Jo, tai viso gero ir iki kito karto.